Niekas nepaneigs gimtų namų traukos. Namų, į kuriuos gera sugrįžti, kur brangų žmonės ir šviesus prisiminimai. Tesdami viešnagę Lyduvėnuose, su mūsų laidos herojais kalbėsimės apie namus, kaip žmogaus sielos ramybės buveinę, kūrybos įkvėpėję, jaukumą, mylimų žmonių artumą ir kaip bendruomenė susitelkimo suėjimo vietą. Kiekvienas turime nueiti savo patyrimų, atradimų kelią, kol surandame, suprantame, ko reikia iš tikrųjų, kad galėtume gyventi harmonijoje su savimi ir aplinka. Kastytis Petryla – garsus Lietuvos gitarų meistras ir bardas. Gyvenęs įvairiuose Lietuvos miestuose, aktyviai dalyvavęs kultūrinėme, pramoginėme gyvenime ir, kaip atsako, ramybę rado, grįžęs į gimtuosius Lyduvėnus. Kastytis buvusiose mokyklos dirbtuvėse, kuriuose dirbo jo tėvelis, pats įsirengė gitarų dirbtuvės. Dirbtuvių sienos tapetuotos senais žemėlapiais lyg aliuzijai tai, kad ir paties Kastyčio gyvenime daug keliauta, daug pažinta ir patirta. Vis tik tai grįžau namo, be galo džiaugiuosi aš, kad grįžau čia. Čia iš tikrųjų, kaip jau minėjau, čia mano tėvukas amžinatilsį dirbo. Daug metų labai šitose dirbtuvėse. Mano visų meistryščių pradžia buvo būtent visas pirmas pažintis įrankis ir taip toliau, tai buvo būtent va šitoj patalpoje, būtent šitoj vietoj. Tai nežinau, man tai čia, sakau, ta patalpa yra branginu visais atžvilgiais, kaip tik tai be pajėmus. Ir kaip pasakius, nu, sakau, ir savas kiemas, ir čia aš tą mokyklą baigiau, vienu žodžiu, nu, sakau, čia viskas savo. Ar daug pažįstamų veidų, vaikystės veidų sutikot grįžęs į Lyduvėnus? Čia, kaip pasakius, visiškai čia nebuvau pabėgęs, aš reisikis užvažiuodavau, nes vis tik mama netoliesi gyveno. Pradėjau gyventi čia, tai taip. Nu, visi pažįstami, kas palikė, dar neišsibėgioja pažįstami. Taip susitinku, parvažiuoja žmonių, parvažiuoja, kur mokėmės mokykloje kartu ir susitinki po 20 metų, po 15. Kai kuriuos pažįsti, kai kurie mane pažįsta greičiau negu aš pažįstu, bet iš tikrųjų tas smagu, labai smagu susitikti, labai. Ir galiu pasakyti tokią galbūt tendencija, vat, aš nežinau, gal man tai patrodo, kad aš pats čia parvažiavau, bet lyg tai jau tie, kurie išvažiavo toliau tos laimės iškoti, lyg tai bent jau ne vieną girdėjau, kiek bendravau, kai kas galbūt baltai pavydė, kad aš čia grįžau, bet daug kas lyg tai vat, galvoja vis tik tai atgal irgi traukia. Bet kad traukia, tai daugelis žmonių turbūt, kuriuos, vat, kaip minėjau, kurie vat, išvažiavę, kurie bendramoksliai, galima sakyti, daugelis traukia. Ir tikrai aš garantuoju, kad jeigu būtų galimybė, jie tikrai grįžtų. Tai namų trauka yra prie tų paprastų tikrų dalykų? Iš tikrųjų taip. Aš kažkada tai čia netoliese teko jau čia gyventi, buvo sodyba. Irgi buvo sodyba. Nežinau, kaimo labai atsikandau ir labai norėjau, žiauriai norėjau į miestą. Na, jau taip norėjau, kad jau ne ta žodis, jau aš čia galvojau viskas, tik tai, kad tik ne kaime, kad tik ne patapurvo, net kad vienu žodžiu, kuo daugiau žmonių, ko visko, kaip pasakyti, teko visko matyti, teko ir to miesto pamatyti, didesnių ir mažesnių, teko po miestus pavažinėti ir koncertuojant, ir labai norėjau kažkada tai daug žmonių, kad būtų burys, kad bendrauti su žmonėm kažkaip tai, nežinau, matyti netamės, susitvernas, nežinau, labai per eilę metų, kažkaip tai pradėjo šitas varginti jau, labai norėjosi ramybės, ir aš gal prieš kokį porą metų kažkaip tai žiemą čia atvažiavau, žinau, kad buvo labai tylu, daug sniego ir tiesiog spengianti tyla. Taip gera, taip gražu visur, nesinori net išvažiuoti ir pagalvoju, sakau, tikrai reikėtų čia ko gero grįžti. Buvo gal dar taip tik tai toksai, kaip pasakyti, gal mintis tokia pradinė buvo, iš tikrųjų taip ir gavosi. Kai nori, viskas įmanoma iš tikrųjų.
Turbūt gerai jaustis yra labai svarbu ir kūrybos būtent žmogui, ar ne, kad, kad tą mūzą pagauti ant peties nutupenčią, tiek kuriant muziką jūsgi kuriat, tiek įkvepiant gyvybę muzikos instrumentam. Taip, vat būtent dėl to aš ir, dėl to ir viena iš priežasčių, dėl ko aš čia atsidūriu, dėl ko grįžau, nes būtent ramybė šita reikalinga. Labai yra reikalinga. Kaip pasakius, galiu pasakyti tiek, kad čia man čia kažkaip tai šiek tiek sudėtėjęs laikas yra. Tas labai gerai, nes nėra rutinos, nėra tos, aišku, telefonas tai veikia, tai neveikia, tas irgi labai gerai yra. Internetas tai veikia, tai neveikia, mažiau reikia sėdėti, labai gerai. Televizorių turiu, bet aš jo nežiūriu, net nepajungęs dar iki šiol. Knygas pradėjau skaityti, jeigu laiko turiu. Tai čia pasaulis mažiau išprotėjęs, ar ne? Ne, nebėra to tempo. Nebėra, nėra, nėra to, kuo mažiau, kaip pasakyti, kuo mažiau girdyti ant to viso brudo, kur tau pareina iš to televizoriaus, ar, ar iš, arba matai miestę, kokia suirutė būna kažkur, tai visi, bet svarbiausia, visi bėga, lekia, skuba, nu aš nežinau, nei kur, nei kaip, gal ir to nereikia, bet visi, vis tiek šurmulys, labai didelis judėjimas. Čia to nėra. Čia to nėra ir pasirodo, to nereikia, iš tikrųjų. Ir nuo to tik tai geriau, ne tik, kad blogiau, bet tik tai geriau. Na, aišku, jeigu, jeigu norėtume bėgti, tai išbėgtume kažkur. Taip. Bet matyt, to reikėjo, aš sakau, aš dabar laimingas, aš patenkintas, kad aš čia esu. Ramę tikrą laiko tėkmę Kasytis rado gyvendamas gimtame krašte. Gražiame gamtos prieglobstyje, kur toliau tęsia muzikinę veiklą bei įgyvendina naujus įdomius muzikinius projektus. Vienam renginyje susipažinom su čekų smuikininkų Formanu. Tokio. Jis yra, yra, man atrodo, dalyvavęs ir bent iš televizijai kažkur, tai ten, aš nežinau, kažkur jis tai ten. Nes, ir, tai va, ir atsitiko taip, kad jisai ekspromto atėjo pagroti sceną, kai aš grojau. Kinu, aš savo programą, žodžiu, atlikinėjau, jisai atėjo su savo smuiku. Jis dašventė savo gimtadienį būtent ant toj kaimo turizmo sodybai, tai buvo koncertas, ir jis atėjo į sceną. Atėjo į sceną, jis matyti jam patiko, galbūt, su mano dainas, gal ta mano muzika. Atėjo, mes sugrojom ir paskui jisai pareiškė norą daryti projektą bendrą. Galvojau, kad jokauja, pasirodo ne jokauja, pasirodo iš tikrųjų norėtų, pabandėm. Taip, šitas jau gaunasi, jau šitas lipdosi, klyjuojasi, kas toliau bus, nežinau, negaliu pasakyti, iki kiek tas projektas visas išsivystis, bet šiaip bent jau per repeticijas bandėm pažinti vienas kitą, nes, kaip pasakyti, labai, labai ryški asmenybė iš tikrųjų. Kaip pasakyti, susikalbėti sunku palyginus yra, bet įmanoma. Ir aš manau, ir jisai taip mano, kad mes vis tik tai radom bendrą kalbą, pajutom vat, vienas kitą, nes iš tikrųjų turi pajusti muzikantai. Tai čia nėra būtent ta muzika, kaip pasakyti, nėra, kad vat, nu, tas pasidėjo, čia va tokia darinis muzikantas, tu atpyliai tą savo, aišku, ten dinamika tos jis mums parodė ir viskas. O čia jau yra, kaip pasakyti, jau čia yra dialogas begrojant. Bet sielos virpesiai turbūt jūsų sutapo, jeigu pirminė pažintis buvo būtent per muzikinę kalbą. Aš tikiuosi, kad sutapo. Tikiuosi, kažkiek tai sutapo, aišku, galbūt ne 100%, bet kažkiek tai sutapo. O kokie planai yra pasirodymus organizuojant Lietuvos mastu, ar plačiau, ar tik mūsų, taip, ar tik tai mūsų rajone? Ne, greičiausiai bus, žinokit, nežinau, kaip sudirbs mūsų vadybininkės, tai mano būtent to koncertinė, tiek ir instrumentų vadybą mano žmona užsiima, Danutė, o iš jo pusės jo žmona užsiima, nes paprasčiausiai, nes kaip, galbūt, Aš patenkintas, kai jį užsiima tuo, nes man paprasčiausiai laiko šitam nelieka. Ir ką jos ten sugalvos, nežinau, lygtai kažką tai minėjo, gal nuo Kauno, nuo Panevėžio pradėsim kažkur. Tai dar programos pilnos neturim sustatę, matot, nėra taip paprasta, jisai gyvena Kaune, aš ir Raseiniuose, man vis tik tai mano pagrindinis darbas kaip ir instrumentai yra.
Jisai turi labai daug mokinių, irgi užsiėmė žmogus. Ir žodžiu, su repeticijom yra pakankamai problematiška, tie, kad nekivaizdžiai kažkiek repetuojame, su turim įrašus ir bandom kažką tai dirbti, aišku, gyvai su jais visai kitaip gaunasi. Jisai, kaip sakė, pagal įrašą nemėgsta dirbti, nes jam labai jau nusibodė yra, žodžiu, jam gyvo muzikavimo reikia. Dažniausiai improvizuoja, tai dažniausiai. Žodžiu, nežinau, kada mes tą programą paruošim, kaip mums čia seksis toliau. Kviečiame jūs, mėly žiūrovai, pasiklausyti pirmųjų Kastyčio Petrylos ir Slaviko Formano muzikinių pasimatymų, kuriuos užfiksavo mūsų laidos operatoriai. Kiti mūsų laidos herojai – Genovaitė ir Jonas Šimaičiai, lyduvėnų senbuviai. Jonas čia gimęs ir augęs, o ponia Genovaitė, geležinkeliečių dukra, daugiau nei prieš 50 metus atvyko gyventi ir dirbti į lyduvėnus. Kaip pasakoja Genovaitė, tuomečiame kvietime atvykti dirbti mokykloje mokytoje, miestelis buvo aprašytas labai patraukliai. Radifikuotas, elektrifikuotas, vyksta aktyvus kultūrinis gyvenimas. Ir išties pritarė jai ponas Jonas. Tuomet lyduvėnuose buvo linksma ir įdomu gyventi. Žinot, atvažiavus nenusivyliau, ta prasme, kad buvo labai saviveikla išvystyta. Nu ir čia toj pat įsijungėm į saviveiklą, vaitoj susitikau dai tą savo draugą. Irgi buvom šokėjai, šokom tautinius šokius ir vaidinom ir dainavom chore. Nu taip, kad gana buvo įdomu kažkaip iš pat pradžių. Buvo daug labai to jaunimo, kaip čia pasakoja. Mokykla buvo didelė, nu darbo buvo daug, todėl kad labai daug pamokų turėjau, mano daug specialybių, tai ir todėl daug ir tų pamokų išėjo, nu bet vėliau keitėsi viskas. Genovaitė Šimaitinė garsaus čekų vargonininko, dirigento, pedagogo Rudolfo Lymano anūkė. Rudolfas Lymanas dirbo Rokiškio muzikos mokykloje. Muzikos pradmenis čia gavo visas būrys būsimųjų kompozitorių, vargonininkų ir chorvedžių. Tai Mikas Petrauskas, Juozas Tallat Kelpša, Juozas Gruodis ir kiti. Ponia Genovaitė lyduvėnų mokykloje dirbo biologijos, chemijos ir žemės ūkio pagrindų mokytoja. Darbas šioje mokykloje poniai Genovaitė pirma ir paskutinė darbovietė. Ponas Jonas visą gyvenimą dirbo vairuotoju. Paklaustas, ar sunku su mokytoje šeimoje gyventi, ponas Jonas šmaikštauja. Daug pamokslų būdavo. Ir namų darbų užduodavo. Nu ir paskaitas skaitavo, žinai, tas nedirai, tai tas nedirai. Būna, buvo. Tai suskui derintas. Šimaičiai užaugino 3 dukteris. 2 iš jų, kaip ir mama, pasirinko pedagogo kelią. Kaip ir daugelį Lietuvos šeimų, Šimaičių šeima palietė emigraciją. Jauniausioji duktė šeimininę laimę rado Danijoje. Vidurinioji dukra gyvena šalia tėvų, dirba Žaiginio pagrindinėje mokykloje. Labai brangina ši šeima ryšį tarp tėvų ir vaikų, šiltus santykius, pagarbą tėvams, tėvų namams. Todėl svarbią vietą užima įvairios asmeninės šventės, per kurias gali susirinkti visa šeima. Čia kaip pas visus suvažiuoja, atvažiuoja vaikai, dimenės, vienu žodžiu. Tėvelis kugelį iškepa? Nu, būna. Būna, kopūsų tušinti jau man pristato. Čia pas mane gyveno ir mano mama. Aš kai atsikėliau gyventi ir mama atvažiavo. Ir išgyveno visą laikotarpį ir gyveno labai gražų amžių, vos ne 100 metų. Nu, tai būdavo jau didžiausia tradicija mamos gimtadienį. Suvažiuodavo mano visos seseris, kurių aš jų
nemažai turėjau, tris be savęs, mes keturios saugom. Tai jau skaitau, kaip tradicija būdavo į mamytės gimtadienį, kurią vadindavo mamuliuku, ne mamytė kažkodėl. Tai visi susitikdavom ir labai jau švesdavom šitos gimtadienius. O šiaip sau tai tradicinės tos religinės šventės. Pirma buvo kažkada slapta švenčiamas, dabar jau viešai. Ar švesdavot ir tada? Švesdavom ir slapta. Bet, žinot, nesiviešindom, nebuvo galima tai daryti. Džiaugiasi Šimaičiai, kad nors viena dukra šalia gyvena. Ir anūkai dienas praskaidrina, ir dukra padeda tėveliams, kur reikia nuvykti. Kalbėdami apie šeimininę laimę, namų jaukumą ir aitvarų per vedybinį gyvenimą prineštus turtus į namus, Šimaičiai sako. Pradėjom nadatos gyventi, kaip sako, taip va, kol užsigyvenom viską, vaikus reikėjo mokslus išleisti. Nu, jį nelabai daug ir prinešė man tie tvarai pagal teisybę. Juk ne viskas pinigais matuojama. Man užtenka pilnai, aš patenkita, ką turiu, gana daugiau nieko nereikia. Svarbu dabar, svarbiausia, kas sveikata būtų. Daugiau nieko netrūksta. Lietuvių liaudis išmintis byloja. Darbą žmogų puošia. Gražiai šią patarlę savo kasdienybėje atskleidžia Šimaičiai. Būdami pensijoje, tuščiai laiko neleidžia, daug pomėgių turi, o kalbėdami vienas apie kitą, negaili šiltų gerų žodžių. Ypatingai ponia Genovaitė giria savo vyro darbštumą. Vienėjų ir kryžiažodžių sprendžiu. Atmintį lavinat. Atmintį, nu, bijau Alzheimerio. Tai... Iš tikrųjų, aš skaičiau, kad čia yra vienas iš prevencinių metodų nesusirgti šią ligą. Nu, televizorius, nu, daugiau va čia nukė vis maišosi. Turim reikalų, vis pasaugot kartais tenka. Nu, o vyras tai jisai už save pasakys, turbūt, ką jisai mėgsta. Tai, kuogi vyrai, va, solidaus amžiaus, kaip leidžiat laiką vis tiek? Dabar pensijoje daug laiko? Jeldi vakarai kažkaip televizorą žiūri, praleidžiant, tai ką skaitau. Nu, ką, tokio malko. Pasigirkit, ponas Jonai, kad meistraujat. Nu, tai vasaros laikai, kai jau šilti orai, tai būnu. Sėmu šiuoti tuoti, niek netipa su medžiu. Ne vien medžiu, nemeluok. Žmona atitars. Jis moka ir krepšus pinti, ir sakau, va, butelius apipina, tokius, žinot, didelius, dabar jau nebereikalingi, bet kažkada darydavau vinelį, tai apipina. Tai čia iš tikrųjų labai aktualu, nes naminės vynas grįžta į madą ir sakykit, ar priimtumėt užsakymą nupinti? Gali pilnai. Galima. Paskui peilius gamindavo irgi iš dalgių. Briaunas tas rankena. Jis pjauna ir geležį iš dalgių seną. Nu, bendrai jisai yra, kaip saka, nu, darbė, devindarbė. Visus darbus moka dirbti. Labai nagingas uošvis buvo, mokėjo viską, už tai ir vaikus matyti išmokė. Jis pastato, jeigu reikia ir kokią daržinę ar ką, moka sukirpti ten kažką, tai nežinau, aš nemoku, nesidomiu statybom, bet taip tai nagingas yra. Sakykit, o savo patirtį, va, jeigu sako daržinę statydavo, dar kažką, šiai dienai gerą meistrą rasti iš tikrųjų yra sudėtinga, ar... Nu, kažkaip išvažiavę, bus ir dabar, kad tokių darbų niekas ir nenori, išmokti, kaip čia pasakyti. Jaunimas lengviau praleisti kažkaip, tai jeigu anksčiau buvo norėti į mokyklą, tai klumpės pasidraik pats tėvas pasitydavo. Jau sudėbė ir rankui palatyti peilį, tavo reikos, kaip reik basas arba dirbtis. Kokias pasidarysi, tokias turėsi. Buvom priversti. Išdroždavo. Viskas buvo gaminama namuose. Šaukštas, santyka, viskas. Tai ponas Jonai, man atrodo, kad šiandien rankų darbas vėl labai vertinamas, tiek rankdarbiai, tiek medžio dirbiniai, ar nekyla mintis važiuoti turgų gal su savo dirbiniais prasiblaškyti? Tai kad, nu, kad ne pensijas negautumėm, tai reiktų dirbti. Kažką mėslyt. Dabar užtenko.
Sakykit, muzikantas dar groja ir kapeloj dalyvaudavo, su akordionu groja šitą ir siuvėjas yra. Nu, sakau, jis viską. Tai galbūt ir jums padėdavo namuose, ar būdavo toks, ar yra dar pasiskirstimas vyriškų ir moteriškų darbų, ar draugiškai sutarėt? Jisai į cepelinus gali padaryti ir kugelį iškepti skanesnį negu aš. Tai kame ta kugelio paslaptis skanesnė? Dušės dėt, kaip čia. Aš pamažai dušės įdėt. Nu, gal iš tikrųjų moteriai tas valgio gaminimas tokia kasdienybė, o vyrui šventė. Vyrai rečiaugi prie puodų stoja. Kaip lyg, tai nori su tą darbą padaryti sąžiningiau. Ką dirbi, kad būtų sąžiningiau padaryti. Šimaičių namuose garbingoje vietoje kabo įdomus ir unikalus paveikslas. Ponios Genovaitės rankomis kryželius įvinėtas Lyduvėnų tiltas. Moteris sako, kad prie šio kūrinio dirbo visus metus. Patiko man tas tiltas, jisai visiems patinka, kam nepatik, toks įdomus. Nu ir paveikslus įvinėjom paprastai žiūrėdami iš rankdarbių albumukų tokių. Bet paskui kilo mintis, o reikėtų tiltą įsisiūti, bet jo niekur nėra. Tai čia vat mokytoja tokia irgi tam name gyvena, Niulienė, mėgstavo fotografuoti, jinai buvo nufotografavus. Ir iš tos nuotraukos paprašiau, kad anūkė man padidintų su kompiuteriu. Padidino truputį, žinot, tą piešinuką. Bet ten nebuvo man nei langelių nieko, tai iš akies. Iš akies daviau, nu, pati biški su pieštuku tokį, žinot, pasibrėždavau liktai, vat, tai stulpa, tai kokį medį ir įsivinėjau. Pasirodo, ne visai blogai pavyko jį įsivinėti. Čia kiti sako, kaip tu sugebėjai, matyt, turi meninių sugebėjimų. Nesakau, jų tikrai neturiu, neturėjau. Nemokėjau piešti gražiai, bet vat, pavyko. Ir daug aš tų paveikslų turiu įsivinėjus, jau į Daniją išvažiavo 7, bet šitą dovanoju tik tai savo vaikam, vat, pagal užsakymus, giminaičiam, Jono giminėm apdovanojau irgi, vis, kai reikia dovanų ką nors nuvežti, sugalvoju įsivinėti. Na, tokį vat jaučiu malonumą įsivinėdamas, mama mano įsivinėdavo, matyt, tokį polinkį turėjau. Moku ir mėgst, bet kažkodėl netraukia mezginiai. Pamezgu, bet neturiu malonumo užsiūt, labai patinka. Nu ir taip va ir gimė mano tas tiltas, o kiti tai čia visi yra tų rankdarbių. Tie kanas, vat, paveikslas irgi yra sesers pieštas ir aš sugalvojau iš piešinio įsiūt irgi įsivau. Iš be jokių langelių, vėl iš akies, taip sako. Paprašyti pasidalinti mintimis, ar labai skiriasi Lyduvėnai prieš 50 metų ir dabar, Šimaičiai sako. Ai, diena ir naktis tiesiog. Tiek jaunimą buvo tada iš žmonių. Paskui, kada atėlė nuo, žinot, kaimas, kada išvienkėmės tos, nu, varė gyvenvietės, išdinga žmonės, išvažiavo, kas Šiaurės, kas Kauno, kas stėlė, taip kada nebeliko dabar. Tiesiog nebėra žmonių miestelį. Jau kad reikia karstą nešlaidovę, nėra žmonių, nėra tiesiog. Viena prasme, kad žmonių sumažėjo gal blogai, bet šiaip su yra pokyčių. Pasikeitė tiltas, atremontavo, videokameras įvedė. Tas visiškai kitaip apipavidalinta dabar ta zona mūsų draudžiama, bet gražiau atrodo ir tos tvoros. Nu, miestelį, matėt paminklinį tą akmenį, yra tokių pokyčių, namai pasikeitė, yra dabar jau tokių apmūrytų, patvarkytų namukų, aplinką, kai kurie žmonės pradėjo gražiau tvarkytis, yra tokie neblogi pokyčiai pagal mane. Nu, o taip tai nežinau, gaila, kad sensta miestelis, mažėja žmonių, jaunimo nėra, va jauniems žmonėms tikrai labai nesmagu. O kaip mes jau seni, tai mums daug ir nereikia. Daug šypsenos ir nuoširdaus juoko Šimaičių namuose. Nors, kaip patys sako, visko gyvenime buvo. Dabar, kai jauni žmonės daug negalvodami tuokėsi ir skiriasi po keletą ar net keliolika kartų, tokios poros kaip ši nugyvenusi kartu jau beveik 50-mečius yra tikros meilės ir pagarbo šeimai santokai pavyzdys. Nuodėmė būtų nepaklausti patarimo, kaip išlaikyti šeimyninę laimę. Nu, kai su jaunais pakalbė, sako, nemadinti, esu neįsistyrė. Dabar įsistyrė, tik tai mato. Mato.
Bet jūs jau madų nebesivaikot, ar ne? Dabar jau lyg tai nelaikas jau per vėlų. Buvo vėlai matyti. Tai ką ta paslaptis, ar nuolankume moters ar vyro kompromisų ieškoti reikia? Turbūt reikia kantrybės turėti. Kartais nematyt, kartais negirdėt. Nėra namų be dūmų, čia galbūt visko buvo, kaip sako, bet reikia mokėti atleisti, reikia mokėti kantrybę ugdytis, ar kaip pasakyti, nežinau, kaip visko, žinoma, visiems tai būna. Bet labai vaikai myli tėvą ir jis myli vaikus, tai man atrodo, daugiau niekur nereikia. Viešnagė Lyduvėnuose baigėme bendruomenės namuose, kur mus sutiko gausus būrys lyduvėniškių. Ta vakarą jaukus kambarėlis, buvusi mokyklos biblioteka, kūrenama krosnimi, buvo išpuošta bendruomenės narių rankdarbiais. Akį džiugino skiautiniai, nėriniai, paveikslai, mezginiai, margučiai ir kiti gražūs kūriniai sukurti vietos moterų rankomis. Net pienių vyno iš pavasarinių Dubysos slėnių pievų surinktų pienių žiedų ragavome. Vaičiulienė Virginija, Aldona Ralienė, Regina Maračiauskienė, Genovaitė Šimaitinė ir kitų moterų būrelis, kurio savo rankomis kuria grožį ir puošia savo, artimųjų, pažįstamų ir bendruomenės namus. Bendruomenės namai įsikūrė buvusios mokyklos patalpose. Bendruomenė vienyje aplinkinių kaimų gyventojus, vadovauja jai Janina Vileikienė. Artimiausi ir didžiausi planai siejami su bendruomeniais namų remontu, gražinimu. Turime mes nusiplanavę susitvarkyti savo renginių salę, kad galėtume joje visi pabūti, ir jaunimas, ir suaugę, ir kad turėtų žmonės kur praleisti laiką. Norim jaunimui padaryti sporto salę, kad turėtumėm teniso stalą, biliardo stalą. Jau vieną salę renginiam, kur ruošėmės atšvęsti savo jubiliejus, bet kokias šventes jau pradėjom remontuoti. Pasikabinom šviestuvus, ačiū labai Juozui, kuris nepagailėjo vargo, energijos, išvedžiojo šviesą, pakabino šviestuvus, dabar nusipirkom lentelių, va šitie visi vyrai, kurie čia susėdė, padės mum tas lenteles iškalti. Jie tokie daugiau kaip statybininkai, aš kaip moteriškė tokių statybinių darbų nelabai suprantu. Daugiau ką dar pagrindinis mūsų tikslas – suburt visą mūsų kaimo bendruomenę, kadangi mūsų yra kaimų bendruomenė Lyduvėnai, apima kelis kaimus, kad žmonės naujus metus atšvęstų mūsų bendruomenės namuose. Nes jau senesni žmonės nelabai kur išvažiuoja tą dieną 31, tai mūsų va toks pagrindinis tikslas ir yra, kad suburt žmonės naujiem metam į naują salikę. Gerai, va turim dar va Jovitą Žeižienę, kuri jinai mums labai dažnai padeda bet kokiuose renginiuose. Čia mes beveik visi žmonės dirbantis, jinai važinėja į Raseinius, va kada kur ko reik, va ką suderint, ką visus va renginiam paruoš scenarijų, kad ir Petrinėm. Tai va gerai, kad tokių žmonių turim. Gerai, kad turim jaunimą daug ir va atsakingų už jaunimą. Jie labai noriai dalyvau bendruomenės gyvenime. Va nereikėjo nei prašyti, nušienavo visą teritoriją kelis kartus. Dar Kastytis čia jiems labai daug talkina, kadangi šalia jo yra tos gitarų dirbtuvės. Turi lyduvėniškiai savo krašto dainą, kurią patys himnu vadina. Himno žodžių autorė, daug metų Lyduvėnų mokykloje mokytoje dirbusi Valerija Aniulienė. Viešnagės metu mus vaišinusi gaiviu pienu vynu ir paskaičiusi keletą trumpų prozos kūrinėlių. Skambant bendruomenės narių atliekamam lyduvėniškių himnui, kviečiu pasigrožėti miestelio 450 metų jubilėjus šventės akimirkomis. Yra toks kampelis gražus. Raseinių gimtajam krašte, piliakalnis jis pasipuošęs ir tiltų gamtos peizaže. Piliakalnis jis pasipuošęs ir tiltų gamtos peizaže. Dubysa gražioji Dubysa, tu posmas Maironio dainos, susirenkam švenčių čia švęsti. Vaikai iš visos Lietuvos, susirenkam švenčių.
Bendruomenės nariai dalinosi mintimis apie kaimo tuštėjimo metą, prisimindami tas dienas, kuomet miestelį šurmuliavo nuo vidurinės mokyklos vaikų klegesio, aptardami šiuo metu Lyduvėnuose gyvenančių jaunų žmonių problemas. Anksčiau tų vaikų būdavo kiek kažkai vidurinė mokykla, kažkas 360 tų vaikų būdavo pilna, o dabar taigi nieko nebeliko, vienas pensininkė žodžiu vyra išmirė, vienas penkininkės likom. Vat vienas kitas, da, kurios laimingas turi. Nu, jau juos vyrus dabar galima į raudonąją knygą rašyti. Ir sakė, kad dėl darbo visi išvažiuoja iš Lydų, mes turbūt čia visi jau nevažiuojam. Ir Raseinius, tai kas kur, tai iš Šiluvą važiuoja dirbti žmonės. Vaikai mūsų irgi išvažinėja į mokyklas, vieni iš Šiluvą, kiti į Raseinius važiuoja. Nu, žiemą kiek jiems sudėtingiau ten su tais autobusais kalnais važinėti, bet ką padarysi, aišku, geriau buvo, kai čia mokykla veikia. Ir mes čia daug, ir aš čia mokykloje dirbau. Mes taip iš mokyklas pagrindinės darbas čia mūsų buvo mokykla. Tai iš tikrųjų darbo nėra, jaunas žmogus nori dirbti, tai jam lieka tik tai poilsis į kaimas iš tikrųjų. Ir todėl tai yra tik tai senesni žmonės, kurie čia jau nusprendė savo gyvenimą pabaigti, o iš tikrųjų, kad aš ir pati, tarkime, dirbu Raseiniuose, bet labai mielai gyvenu čia ir iš tikrųjų sakau, kol kas galvoju, kad tikrai niekada nekeisiu tos gyvenamos vietos, nes labai noris išlaikyti namus ne tik tai savo, bet ir savo vaikams, ir galvoju, nes jų turiu 3, ir galvoju, kad jie kažkada, jeigu negrįž, aišku, tikiu, taip ir tikiu, kad tai bus, bet sakė, kad mes tikrai labai norėsime, kad tie namai išliktų ir mes norėsime su savo šeimomis čia atvažiuoti. Džiaugiasi bendruomenės nariai turėdami savo namus. Dar visai neseniai bendruomenė neturėjo savo patalpų. Sunku veiklą vystyti neturint vietos, kur žmonės galėtų susitelkti, susiburti ne tik džiugesio, bet ir liūdesio valandą. Ar šiaip susirinkus vietos problemas spręsti, pasibūti. Sunkiai miskinimės kelią vat, į šitą pastatą, kurį dabar šiaip netaip jį turim. Savo laiku bendruomė įsikūrė ir ji buvo pakabyta ore. Absoliučiai nieko neturėjom. Nu, tikrai, va tai, nu, kai be pastato, kokia bendruomė nebuvo. Tai tik tai buvo vienas žodis bendruomenė.
O dabar pagaliau norėjo parduoti tiesą šitą pastatą. Tai čia mes nupirksim kokį namelį, tai taip, man keista buvo, kad tokią mokyklą parduoti už milijoną ir bendruomenę palikti be niekur nieko, tai man buvo nesuvokiami dalykai, kad galima, reiškia, kad ir mūsų rajoną, tarybas, nariai parduoti šitokį pastatą, aš nežinau. Aišku, buvo tam pinigai reikalingi, kažkas tai norėjo padaryti biznį ir tuo pasinaudoti. Nu, dabar mes manom, kad vat šiaip netaip tą vat įteisino tą pastatą, gavom mes 20 metų, jeigu neklystų, atrodo, kad yra, galima bus ir mąstyti, ką nors reikia, tikrai vat pagrindinis dalykas, tai yra stoga užsidėti mum, pagrindas yra. Toliau aš manau, kad yra daug tų problemų mes turim. Reikėtų į miestelį ir tą vandenį kažkaip tai atvesti. Nu, čia mes turim ir tezinį šulinį, kuris yra tikrai geras ir maždaug apie kilometrą. Reikėtų va šitą padaryti, atvesti į miestelį, pastatyti bent porą kolonkių, galbūt vieną centrį reikia pastatyti, kitą galbūt prie kapų reikia padaryti va tokį. Yra idėjų daug, aišku, bet kaip mumaisis, kas parodys, aišku, savaime. Nu, bet jeigu dirbsime bendrom jėgom visi, aišku, mes padarysim be abejonės. Visi tą vakarą susirinkę vieningai tvirtino, kad vienas aktualiausių klausimų kelio vedančio į Lyduvėnus asfaltavimas. Iš asfaltavos 6 km kelio ruožą palengvėtų ne tik moksleivių ir dirbančių žmonių kelionės į Raseinius ar Šiluvą, bet ir išauktų miestelio turistinis patrauklumas. Reikia kelią tai būtinai asfaltuoti. Čia Padubis 6 km yra. Mes eilę metų prašom, reikalaujam ir Seimo nariai žada, bet nieko nepadaro, absoliučiai. Ir dar bloga priežiūra, tiesiog kaip per dirvoną, pavažiuoti negali. Šitom neprižiūrimas Padubise kelias yra. Vieškelis toks. Tai žinoma, kad nesmagu. Gal iš asfaltuos rinkimai artėja dabar ir visi pažadus gal savo prisimins. Gal iš asfaltuos. Mus visada pažada. Pažada, o paskui mumis užmiršta visiškai tie seimūnai ir jie nepasirodo ir jie savo pažadų neįvykdo. Laidos kūrybinė grupė kaimų bendruomenė Lyduvėnai priėmė labai svetingai. Regis bendruomenėje sutelkti žmonės sugeba tarp kasdieninių rūpesčių, problemų, tikėti šviesę rydieną, džiaugtis buvimo kartu stebuklų, įprasminti savo idėjas darbais. Dėkojame Jums uždėmesi, kitoje laidoje svečiuosimės Betygaloje. Štai vieškeliu ateina Dievas, iš nuovargio kaip elgeta sulinkęs, o vakaras jau apgaubė laukus ir pievas. Ir taip tylu aplinkui, o gal nenuovargis jį prilenkė. Gal mano žvilgsnis toks abuojas, matau, kaip Dievas apžvelgia apylinkę. Ir nei prie kelio kryžiaus nesustoja, ir eina jis tolin lazda pasiramščiuodamas, nuo rūpesčių pražylęs. O gal nerūpešį, gal mano nuodėmės, pražildėjai, kaip miglo šyla. O gal nenuovargis prilenkė, gal mano žvilgsnis toks abuojas, matau, kaip Dievas apžvelgia apylinkę. Ir ne prie kelio kryžiaus nesustoja. Štai vieškeliu ateina Dievas,
iš nuovargio kaip elgeta sulinkęs. O vakaras jau apgaubė laukus ir pievas. Ir taip tylu, ir taip tylu aplinkui. O vakaras jau apgaubė laukus ir pievas. Ir taip tylu, ir taip tylu